Labadiena, ketvirtadienį, balandžio 17-ąją, jūsų dėmesį kaip įprastai keletą šios dienos aktualijų. Šiandien Seimas galutinai atvėrė kelią euro įvedimui. Balsų daugumą priėmė įstatymą, kuriuo nustatoma litų keitimo į eurus, išėmimo iš apyvartos tvarka, kainų skelbimas, visuomenės informavimas. Jau anksčiau skelbta, kad litus į eurus Lietuvos bankas keis nemokamai, neribojant sumos ir neribotą laiką. Komerciniuose bankuose nemokamai litus į eurus bus galima pasikeisti pusę metų. Pinigus nemokamai, bet tik 2 mėnesius keis ir Lietuvos pašto skyriai, kai kurios kredito unijos. Įstatymą, kai kurie Seimo nariai išsakė priekaištus, kad valiuta įvedama neatsiklausus šalies gyventojų nuomonės, nepadidinus pensijų, nesutvarkius atlyginimų, bet to neatskleidžiami tikrieji įstojimo į eurozoną kaštai. Taigi Seimas įpareigojo vyriausybę iki gegužės 1-osios pateikti įstatymų pataisas dėl per krizę sumažintų pensijų kompensavimo, priimti sprendimus dėl mėnesinės minimalios algos padidinimo dar iki ES valiutos įvedimo. Europos komisija pritarė Lietuvos iniciatyvai ir numatė papildomą galimybę atlyginti žalą kiaulių laikytojams, patyrusiems ekonominių nuostolių dėl afrikinio kiaulių maro prevencinių priemonių vykdymo. Lietuvai numatytas didžiausias galimas kofinansavimo dydis 50%, todėl bus išmokėti apie 500 000 litų. Ir tai maždaug 2 kartus mažiau nei prašyta. Šiuo metu infekuotojo zonoje yra 6 rajonų savivaldybės. Kad neišplistų maro užkrato grėsmė, ūkininkai šioje zonoje negalės laikyti į kiaulių ne mažiau kaip metus ir dėl to patirs didelių ekonominių nuostolių. 34 Lietuvos nevyriausybinės organizacijos, dviratininkų klubai ir dviračių mėgėjai šiandien išsiuntė prašymą Seimo teisės ir teisėtvarkos bei žmogaus teisių komitetams, kad būtų atšaukta nuo Liepos 1 dienos įsigaliosianti saugaus eismo įstatymo pataisa dėl reikalavimų dviračių vairuotojams važiuojant šviesiuoju paros metu dėvėti ryškias spalvę liemenę su šviesą atspindinčiais elementais arba dviračio priekyje degančių balto švieso žibintu, o gale raudono švieso žibintu. Pataisa vertinama kaip grubų žmogaus teisų pažeidimas, tad siūloma palikti šiuo metu galiojančias nuostatas, kai dviračio šviesos yra privalomos tamsiu paros metu arba esant blogam matomumui. Jos esą visiškai užtikrina saugaus eismo reikalavimus ir atitinka Europos šalių praktiką. Ženevoje šiandien prasidėjo 4 šalės derybos Ukrainos krizei spręsti. Jose Vašingtono, Maskvos, Briuselio ir Kijevo atstovai bando ieškoti išeities iš susidariusios situacijos. Žlungant Kijevo karinėje operacijai, kai nėra jokių ženklų, kad prorusiški aktyvistai ketintų nusileisti, negana to perima Ukrainos armijos transporto priemonės, Ukraina reikalauja, kad Rusija nutrauktų paramą teroristiniai veiklai jos teritorijoje. Įtampa padidino ir poros įvykiai Mariupolyje, kur 3 prorusiški separatistai tai buvo nukauti per reidą karinėje bazėje. Nuo Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas per valstybinę televiziją atsakinėdamas į žiūrovų klausimus šiandien ir toliau tvirtino, kad jokių Rusijos pajėgų Ukrainos pasienyje nėra. Tuo metu iš Ukrainos pranešama, kad Rusija šalies karius ir techniką masiškai perkelė į Krymo pusėsalį ir perima šalies pietryčių pramoninio regiono dalis. O laikinasis Ukrainos prezidentas pareiškė, kad vakar Kramatorske separatistams šarvuočius ir ginklus atidavusi desantininkų brigada bus išformuota ir už tai atsakys teisme. Dar prieš susirinkimą Ženevoje vakarų šalis pareiškė pasiruošusios taikyti Maskvai platesnes sankcijas, jei derybos neduos rezultatų. Naujausia žinios apie kelto nelaimę Pietų Korėjoje. Šiandien oficialiai patvirtinta jau 10 žmonių žūtis, tačiau sulig kiekvieną valandą auga nuogastavimai dėl iki šiol nerastų beveik 300 žmonių, dingusių po to, kai daugiadenis laivas netikėtai pasviro, apvirto ir galiausiai nuskendo už maždaug 20 km nuo kranto. Kelte iš viso buvo 475 žmonės, tarp jų daugiausiai vidurinės mokyklos moksleiviai. Nelaimės aukų paieška vis dar tebevykdoma ir kol kas neaišku, kodėl keltas nuskendo. Ši tragedija apstulbino šalį, kurioje dėl sparčios modernizacijos tokios didelio masto katastrofos jau buvo laikomos praeities dalykų. Užuojautą Pietų Korėjos žmonėms išreiškė ir mūsų šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė. Žiupsnelis kultūrinio gyvenimo. Sostinės galerijoje Kunstkamera veikia nacionalinės premijos laureato dailininko Stasio Eidrigevičiaus paroda Pratesti paveikslai. Joje eksponuojami paties autoriaus perkurti savi darbai, kurių idėja kilo prieš keletą metų rengiant savo kūrybos albumą. Tąkart spaustuvėje signaliniai albumo lakštai neatgulė į makulatūrą, o puslapiuose atspaustas reprodukcijas pieštuku pratesęs menininkas sukūrė naujus, savarankiškai tapusius paveikslus, kuriems
suteikti ir nauji pavadinimai bei nauja prasmė. Žaidimas, citavimas, dekonstravimas ir perkūrimas – tai pagrindinės jo pasirinktos raiškos priemonės. Nuo šią netradicinę meno išraišką galerijoje Kunstkamera galima apžiūrėti iki balandžio 26-osios. Vakar sužaisti dar du 8-ojo A lygos turo mačai. Panevėžio ekranas pratęsė savo lygiųjų seriją. Ekraniečiai 2-2 sužaidė su du kart rezultatą lyginusiais Klaipėdos Atlanto futbolininkais. Tai jau 6-osios panevėžiečių lygiosios. O Marijampolio Sūduva iškovoja antrąją pergalę šiame sezone, įveikdama jaunąją Alytaus Dainavos ekipą. Rungtynės baigėsi rezultatu 5-0 Sūduvos naudai. Dainava su 8 pralaimėjimais iš 8 yra absoliuti A lygos outsiderė. Šį vakarą paskutinės turo rungtynės sužais Trakų ir Kruojos futbolininkai. Artėjant savaitgaliui, orai mus rengia tikram šilumos pliūpsniui ir jau rytoj bus šilčiau nei visą šią savaitę. Naktį temperatūra laikysis nuo 0 iki 4 laipsnių šilumos, kai kur šalčio, o dieną daugelyje rajonų temperatūra jau pakils iki 15-16 laipsnių šilumos, kai kur rytiniuose rajonuose gali palynoti. Taigi šiandien tiek darbingos popietės ir iki susitikimo ryt.